rungtynė už Lietuvos rytą. Lietuvos rytas buvo pirmas Lietuvoje, o dabar, kai grįžta, tenka kovoti dėl antros vietos. Ar pačiam nekeista tokia situacija? Ne, nekeista, kodėl Žalgiris visada dominavo Lietuvoje. Buvo metai tada, kaip jūs minit, kai buvom, du sezonus pavyko būti pirmiem. Bet situacija labai pasikeitė. Lietuvoje atsirado daugiau gerų klubų. Tas pats Neptūnas, Lietkabelis, Utena labai sustiprėjo. Taip, kad čempionatas įdomus, nes daug rungtynių yra neprognozuojamos. Na, aišku, Žalgiris išlaikė tą tendenciją ir gerą komandą, ir eurolyginių lygių gerai žaidė šį sezoną. Kaip galima ir sakyti, kad dominuoja Lietuvoje ir viena iš tokia Europoje iš rimtesnių komandų. Na, o rytas kausis ir yra, jis antroji vietoj pakol kas, aišku, mes kovosim dėl. Anksčiau gal būdavo lengviau, ta antra ir pirma vieta būdavo dalinama reguliaraus sezonų tarp Žalgirio ir ryto. Na, šiuo metu situacija kitokia, bet mes turim gerus šansus užimti antrą poziciją. Ir pabandysim tą padaryti, kadangi turim prieš pagrindinį savo priešininką dėl antros vietos rungtynės namuose. Manau, paprastai namų komanda turi kažkokį tai pranašumą. Na, mums to pranašumo nepavyko įrodyti su Utenos komanda, bet porą rungtynių tiek su Neptūnu, tiek su Vytautu sužaidėm namie tikrai neblogai. Ir, na, yra daug optimizmo, žiūrėsim, kaip pavyks. Kalbant apie jūsų komandą, jau 2 mėnesius dirbat, ar jau matote tą progresą, kurio norėtumėt matyti? Jis dabar laukia Lietkabelis, Žalgiris, galbūt pamatysim tikrai Lietuvos rytą. Na, gal ne tik tų žodis, jau tik 2 mėnesius dirbu. Manau, nežinau, man sunku kalbėti kaip treneriu, bet manau, kad stilius truputėlį pasikeitė, žaidžiam greičiau, agresyviau. Aišku, kai kurių techninių dalykų mums nepavyksta ištaisyti, tai, sakykime, klaidų kiekio, tai baudų procento pakelimo, tokie paprasti dalykai, kurie priklauso, na, ne tiek nuo trenerio, kiek nuo žaidėjų, bet mes dirbam tą linkmę. Šiaip, kaip ir minėjau, trūksta stabilumo. Kartais žaidžiam labai gerai, kartais žaidžiam prastai. Ir ne, tai ne visiškai nepriklauso nuo komandos, su kuria žaidžiam. Daugiausia priklauso nuo mūsų, ar tai nusiteikimo, ar tai pasiruošimo rungtynėm. Bet turim dar tų problemų, bet bandom jas taisyti. Tikiuosi, kad lygi play-off mums pavyksta padaryti. Kalbant apie Lietkabelį, kas taps, nežinau, esminio svertų rungtynės, esat su jo, su Lietkabeliu žaidę. Kai jūs treniravot ir pralaimėjot, tai kas būtų dabar tas svertas pergaliai? Na, aš manau, kad mes žinom, kad pagrindinis yra ramstis, nors žaidžia ne visada ilgai, yra Kšištofas Laurinovičius, vienas iš pagrindinių žaidėjų. Aišku, mes perėdęs rungtynės su mumis tikrai gerai sužaidė Lukauskis, taip patyrę žaidėjai, sakykime, gal jie neturi tiek tos energijos, bet savo tos patirtimi gali žaisti. Na, aišku, mane labai kažkaip imponuoja ir toks neramina žaidžiant prieš Lietkabelį, tai Medžino žaidimas, nes jis tikrai puikioj formai. Na, aš sakysim, žaidėjas yra protingas, man teko kalbėti ir su broliais Laurinovičiais, kad žaidėjas yra protingas, gal ne visada yra aktyvus, bet Viljamsas, jis žaidžia tvarkingą krepšinį, supranta, kada mes, kada pasuot, kada sukurt, taip kad komandai neblogai sukomplektuota. Aišku, pereitės sunkinės daug problemų pridarė Galdikas, kuris mums įmetė 18 berods taškų ir visus iš pokrepšių, ir su kairę ranką. Ir vėlgi turėjau priekaištą mūsų dideliem žaidėjams, kadangi mes žinom, kad Galdikas žaidžia į kairę su kairę ranką ir vis tik jis iš 8-8 kart įmetė. Na, aišku, čia yra tokie techniniai niuansai, kuriuos turėsim ištaisyti, bet komanda pavojinga, agresyvi. Jaučia kraujo kvapą, žino, kad gali nugalėti rytą, nepriklausomai ar tai žaidžia namie ar išvyko, ir tuo, manau, tos sunkinės ir turėtų būti įdomus. Esat minėjęs, kad prieš Galdiką tinka lapetą, kiek jis yra pasiruošęs, kaip ten jau ta angina ir... Na, dabar pirmą kartą atėjau į treniruotę. 2 dienas, 3 dienas jisai nesitreniravo. Bus matyti, šiandien turim vakare dar vieną treniruotę, ir bus matyti, ką jis gali padaryti, ko jis negali. Bet manau, kad mums prireiks jau paslaugų. Kalbant apie priekinę liniją Lietkabelio, Kšištofas turės tokį ūgio pranašumą prieš Jomantą, Sielių, galbūt kitaip dėliosit tą priekinę liniją, manot, kad susitvarkys? Na, mes turim visokio, sakysim, gynybinių variantų. Mums yra pagrindinė problema, kad
kad Šištofas nemestų tų savo garsių tritaškių, kuriuos meta labai su geru procentu. Ir čia jau mūsų, gal sakykime, klubo vidinė ta tokia paslaptis, kaip mes ginsim, kokius momentus mes ginsim. Bet mes viską žinom, tik reikia viską tą išpildyti aikštelėje. Tai sudėtinga savaitė, ar ne, dar šeštadienį laukiu mačus su Žalgiriu? Na, nenoriu, nes paprastai mane kalbėt tą linkmę, nes paprastai jeigu kažką pasakau tą, ką galvoju, nors mes to siekim nuo 90 metų, net žmogus galėtų laisvai kalbėti. Nelabai suprantu, kaip galėjom tuos du mėnesius žaisti po 4 sunkinės į mėnesį ir kaip dabar 5 sunkinės žaidžiam per 7 dieną. Ir sakykime, rytas, Žalgiris, vis tik žmonės, na gal sakysim, ten kažkokie lygiai netitinka dabar, nors dar neaišku, bet vis tiek žmonės laukia šitų rungtynių ir prašėm ir mes, ir Lietkabelis, kad mums nukeltų rungtynės, kadangi norim pasiruošti prieš tą patį Žalgirį, nes dabar mums tikrai sudėtinga, nes žaidžiam su antra, trečia komanda Lietkabelį ketvirtadienį ir jau šeštadienį žaidžiam su Žalgiriu. Reiškia Kaune ir mes turim pasiruošti su pirma komanda, kuri dominavo Eurolygoje. Aš net neįsivaizduoju, kaip buvęs žaidėjas ar kaip treneris, kaip mes galėsim po rytdienos sunktynių penktadienį pasiruošti Žalgiriui. Reiškia, viskas bus, na, kaip pavyks. Nemanau, kad žiūrovam bus įdomu, ar kas, jeigu kas nepavyktų ir tos sunktynės, kurie visi laukia, jos neįvyktų taip, kaip mums visiems atrodo. Ir aš manau, kad vat šiuo klausimu LKL-o, ten nežinau, kas organizatoriai galėjo kažkiek neprisirišti prie kažkokios tai datos, kad mes būtent turim užbaigti šią savaitę reguliarų ten daleiskim sezoną ar ką nors ir tas sunkinės taip suspaustų. Mes gyvenim ramiai išraip, bet vėlgi, sakau, čia yra mano asmeninė nuomonė, kuri daugeliu atveju ne visiems patinka. Bet galim buvo suorganizuoti geriau, todėl kad varžybos tiek mums svarbios, tiek Žalgiriui visiškai nepriklausomai nuo užimamos vietos turnyro lentelė. Treneri, grįžtant prie Lietkabelio, Kazys Maksvytis minėjo, kad nėra didelio skirtumo antra ar trečia vieta. Matot kažkokį skirtumą? Na, aš gal pasakyčiau taip, aš noriu, kad mano komanda visada laimėtų. Ar tai ten strategiškai gal bus ne visiškai teisingai ir nebus taip lengva siekiant, sakysim, ten rezultatų tolimesnė varžybose, tolimesnėse, bet mes norim laimėti, nors iš esmės gal ir tai yra tiesa. Bet mes norim laimėti vien dėl to, kad mes negalime skirstyti varžovų stiprius, silpnus, mes siekiam kažko, mes susibrėžę tikslą ir, sakysiu, tokia nelabai jau gudrė tiesa, pergalė geriau negu pralaimėjimas, taip kad mes sieksim pergalės. Lietkabelio žaidėjams papildomos motyvacijos suteiksite, kad jie nei karto per LKL istoriją nėra laimėję Vilniuje. Jūsų žaidėjams kas suteiks papildomos motyvacijos? Na, čia yra daug tokių, jūs dabar prieško tokių, tokių skaičių, kad pirmą kartą nugalėjo, antrą kartą, jie nėra svarbumos. Dar skaičiau, kad tu ten pirmą kartą nugalėjo rytą šiais metais Vilniuje. Tai nėra tiek svarbu, aš galvoju, kad yra blogai, kad mus nugalėjo. Ir kokia turės Lietkabelio, aš nežinau, ar jinai tokia yra jau labai rimta motyvacija, kad dar nei kartą nugalėjom, nugalėkim dabar, gal ir yra. Aš sakau, aš žinau, ką mes ruošėmės, aš labiau žiūriu į mūsų komandą negu į priešininkus, nes mes tikrai turim dar daug problemų ir man labiau neramina mano žaidėjai negu priešininko taktikos ar galvojimai ar pasisakymai. Jums vadovaujant, jūsų komanda pralaimėjo tik Juventusui ir Lietkabeliui, kaip kažkas sako? Na, turbūt sako, kad atsirado dar dvi ar trys lygiavertės komandos, kaip ir minėjau, kurios gali kovoti dėl čempiono vardo ar bent jau dėl antros vietos. Taip kad aš, kai man pasakė, kad antrą dieną nuvažiavom žaisti prieš Karaliaus Mindaugo taurės finalus, nuvažiavom žaisti Utiną ir pralaimėjom, kad tai yra kažkokia sensacija. Aš sakiau, kad tai nėra sensacija, nes aš sakiau krepšinį Lietuvos lygą ir Europos taurės, kad žaidė mūsų lietuviškos komandos ir žinau, kaip žaidžia Utina. Ir tuo metu jinai buvo geriausios savo formos, o ryto situacija nebuvo labai gera. Ir tai nebuvo man sensacija. Ir dabar, kad nugalėta Lietkabelis nugalėjo namuose rytą, turbūt irgi ne pirmą kartą nugalėjo šį sezoną, nežinau, turbūt pirmos sunkinės panevėžykai baigėsi. Na, ir tai čia nebuvo sensacija. Ir kad Utena nugalėjo rytą namuose, irgi turbūt nedidelė sensacija. Taip kad
nieko čia nereiškia, kad Utena ar Lietkabelis nugalėjo Rytą. Reiškia tik tai, kad yra 5-6 komandos, kurios pasiruošia kovoti dėl čempionato aukso. Po pralaimėjimo Juventusui jūs paminėjot, kad komanda grįžo į ten, kur buvo prieš 2 mėnesius. Ar žaidėjams irgi panašiai sakot? Žaidėjams sakau viską, nes jeigu mes norim kažką ištaisyti, mes turim įsivardyti savo bėdą. Ir tas, sakysim, demokratinis metodas amerikiečių populiarinimas, kai žaidėjas neįmeta ir treneris motyvuot norėdamas jį, sako, viskas gerai, tai man negerai.